Sveiki bičiuliai, su jumis kaip įprasta aš, Gintenis ir dar viena autoplius.lt paruošta naudoto automobilio apžvalga. Prieš ją pradėdamas priminsiu, kad subscribintumėt mūsų kanalą ir spaustumėt varpelę esantį šalia, o automobilis, apie kurį pasakoju šiandien, yra vienas gražiausių Volvo man, koks tik yra apskritai pagamintas. Tai V90. Na, o mūsų išbandomos Volvo šiandien turi 2 litrų darbinio turi dizelinį variklį su 150 arklio galių, priekinius varomus ratus, automatinę greičių dėžę, o vienam kilometrui išmetamas CO2 kiekis yra lygus 119 gramų. Tiesa, dar noriu pasakyti ir tokį dalyką, kad toks automobilis gali būti tiek su priekinė, tiek su abiem varomomis ašimis. Iš esmės, tai yra, na, pirmoji Volvo V arba S90 karta, ji buvo pradėta gaminti 2016 metais, ir parduodama nauja iki šiol naujų automobilių pardavimo salonuose. Bet kai kurie žmonės pirmąją šio automobilio kartą laiko Volvo 900, kuris buvo gamintas nuo 1990 iki 98 metų. Kol kas per visą gamybos periodą nuo 2016 metų tokį Volvo būtų galima rasti su 9 skirtingą galią turinčiais varikliais. Iš jų 4 benzininiai, 3 dizeliniai ir 2 plug-in hibridiniai. Pats silpniausias, tai yra būtent toks, kokį išbandom šiandien, jis vadinasi D3 2 litrų dizelinis variklis su 150 arklio galių. Pats galingiausias bus plug-in hybridas. Toks automobilis benzininėme variklyje turės 316 arklio galių ir papildomų arklio galių duos ir elektrinis variklis, kuomet jie bu kombinuotai sugeneruos net 402 arklio galias. Trumpai minėjau plug-in S90 ir V90 modelius, tai su tokiais automobiliais vien elektros pagalba galėtumėt nuvažiuoti, na, VLTP skaičiavimais apie maždaug 50 km. Realybėj turbūt mažiau tokio oro kone 35 arba 40 km vasarą, gal šiek tiek daugiau. Tačiau plug-in hibridai gauna ir numerį su EV žymėjimu, kurie, na, toj pasikeis ir bus EA, EB ir taip toliau. Tačiau tokie numeriai duoda ir parkavimosi bei papildomų juostų privilegijų mieste. Pažvelkime į priekį. Jei imsim visą bendrai, tai, na, toks yra naujasis Volvo šeimos veidas. Taip atrodo tiek XC40, XC60, XC90 ir, žinoma, S ir V90. Turim į Toro kūjį panašius ledus, turim milžiniškas groteles su chromo apvadu ir Volvo ženklu ir pažiūrėkim, ką turim iš šono. Na, o iš šono mes turim 19 solių originalius Volvo ratlankius, vėlgi nemažai chromo aplink langus, stogo bagažinės laikiklius ir kėblo, kuris yra beveik 5 metrų ilgio. Na, o gale turim įprastus Volvo žibintus per visą statramšio ilgį, dabar jie truputėlį modernizuoti ir pereina į bagažinę. Toliau turim, nelabai matosi, bet markės užrašą viduryje didelėmis raidėmis, kad nepamirštumėt, ką vairuojat. Turim spoileriuką, kuris suteikia stiliaus. Ir kablių, kuris įrodo, kad automobilis ne tik prabangus, bet ir praktiškas. Na, o prieš sėsdamas į vidų dar noriu paminėti, kad galite rinktis iš 3 skirtingo tipo kėbulų. Tai yra S90 sedano, V90 universalo ir V90 cross country. Tai irgi yra universalas, tik aišku, jis turės didesnę prošvaisą ir visų varomų ratų pavarą. Interjeras solidus, minimalistinis, stilingas, man jis kažkodėl kelia švaros ir, na, tokio sterilumo pojūtį. Bet pažiūrėkim į detalių kokybę. Oi, labai minkšta plasmasė. Ir čia minkšta. Ir čia minkšta. Ir čia minkšta. Na, čia, aišku, jau yra šiek tiek pigesnės plasmasės, bet tikrai ne tokios pigios, kokios randamos, na, daugumoje automobilių. Na, o sėdynėm šį kartą duosiu vieną minusą, bet nuo savęs asmeniškai, o ne iš esmės. Nes man tiesiog degina akis jų spalva ir jos man nelabai gražios, bet čia, na, tiesiog skonio reikalas. Bet jos minkštos, labai patogios, apspaudžiu iš šonų ir nebejoju, kad ilgoj kelionė jos tikrai jūsų nevargintų. Plus, turi labai gražias miniatiūrinės švedijos vėliavytės. Multimedija turim 9 colių įstrižainės, man jinai patinka, dydis geras, man patinka, kad ji vertikali, o ne horizontali, kaip įprasta prie telefonų. Vizualizacijos geros, veikimo greitis geras, visas reikalingas funkcijas tikrai rasit. Ir, na, iš esmės, naudotis taip pat paprasta kaip kokia nors planšetė, tai jeigu mokat naudotis planšetė, tai mokės naudotis ir šitą multimediją. Tik
Klimato kontrolė irgi yra multimedijų ir, na, iš esmės nėra baisiai sudėtinga ją naudotis, bet jeigu tą reikėtų daryti vairuojant, va tada jau iškiltų šioks toks kliuvinys, nes aišku, reikėtų nuo kelio nukreipdėmėsi į multimediją, pasidaryti dalykus, vėl kelią, vėl multimediją, kas, na, yra nepatogu ir šiuo atveju fiziniai mygtukai kol kas vis dar laimi, kol nėra valdoma, pavyzdžiui, balsu. Įdomus faktas apie klimato kontrolę, ji matuoja oro užterštumą. Ir jeigu jūs, pavyzdžiui, stovit už dizelių varomos fūros, kuri tiesiog pučia visą savo išmetimą jūsų automobilį, automobilis pajaučia, kad oras per daug užterštas ir uždaro oro paėmimą iš lauko. Vairuotojo ekranas taip pat yra skaitmeninis, iš esmės jis imituoja paprastą spidometrą, tachometrą ir rasit visą kitą vairavimų reikalingą informaciją ir aišku galėsit valdyti saugumo sistemas, kurių čia yra gausybė, adaptyvi kruizo kontrolė, juostų palaikymas, avarinis stabdymas, nu žodžiu visų nevardinsiu, bet jų yra žiauriai daug ir aišku viskas valdoma multifunkcinio vairo pagalba, o pats vairas apsiūtas napa oda, labai malonus lietimui, multifunkcija visa veikia iš tikrųjų labai paprastai ir man čia trūksta vieno dalyko, tai vairo šildymo, daugiau viskas būtų idealu. O dabar dėtuvės. Tai po vieną turim kaip visada durysi, šį kartą tikrai solidaus dydžio, čia manau tilptų net 2 litrų vandens butelis. Tada vieną mano labai mėgstamą dėtuvę turim kairiai vairo pusėje, ji tikrai didelė, čia tilps ir piniginė, ir raktai, ir dar koks nors dalykas, kurį vežiojatės. Tada čia atsidarius turim 2 puodelių laikiklius, vieną dėtuvėlę ir 12 voltų jungti, bet dar atsidaro ir čia truputėlį, tai čia turim tokią nebaisiai didelę dėtuvę, bet pusę telefono tikrai tilptų. Dar turim porankį su 2 senosiam USB jungtim, bet porankis toks irgi pakankamai solidus, o didžiausia dėtuvė yra bardakėlis, kuris yra žiauriai gilus, viršų įsideda knyga, bet na, jie tiesiog įsideda ir apačioje ir telpa labai daug papildomų dalykų. Taip, pažiūrėkim, kokia situacija gale. Tai kaip visada sėdžiu už paties savęs, na, mano kojom vietos žiauriai daug, mano galvai vietos ne žiauriai, bet daug. Tai čia viskas gerai. Toliau turim milžinišką transmisijos tunelį, po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, bet nelabai kam tikusią. Turim dar prastesnę negu kišenėlės dėtuvę, kur nežinau, kas čia turėjo dėtis, bet čia bet kas iškristų. Turim 12 voltų jungti, turim labai įdomų ir patogų dalyką tiems, kas turi vaikų, tai šiek tiek paaukštinimas sėdynės vaikui. Tada turim porankį su dar viena neaiškia dėtuvėlė ir kas man patinka su 2 puodelių laikikliais, bet pakankamai sudėtingų būdų, bet čia atsidaro irgi toks tarpas, kada, na, pavyzdžiui, važiuojant slidinėt, galim būtų įsidėti slidės, važiuot 4 ir tai niekam netrukdytų. Na, tokio Volvo S90 bagažinės talpa 500 litrų, tai V90 talpa bagažiniai padidėja 60 litrų ir čia jau turim 560 litrų su štai taip užlenktom sėdynėm. Jas nulenkus talpa padidėjo iki šiek tiek daugiau negu 1500 litrų. Toliau, bagažinės uždangalas, kurį štai čia matot, pakyla kylant bagažinį, kas yra labai patogu, bet mes kol kas jį galim patraukti. Turim 2 dugną, kuris laikosi su stumokliu, labai patogu, nereikia laikyti, susikrauna daiktus, uždaro žemyn. Turim tvirtinimų sunkiam kroviniui, kurį štai taip atsilenkia. Visi 4 skirtingose kampuose. Turim 4 net kabliukus pirkinių krepšeliam, kas yra labai faina ir patogu. Turim vieną tvirtinimą kažkam, čia realiai turbūt turėtų būti gesintuvas, o kaip minėjau, sėdynės atsilenkia, dugnas tampa visiškai lygus ir tada erdvės dar stipriai padidėja. Ir dar noriu parodyti vieną dalyką, kad nei čia, nei ten nėra jokio kampo, tai didelį krovinį galima stumdyti labai nesudėtingai. Na, o super dėdės apie šį automobilį mums pateikė štai tokią informaciją. Prastas galinių žibintų sandarumas, pakliūna drėgmė. Tuomet žibintas tiesiog keičiamas nauju. Genda vairo multifunkcinis valdymas, taip pat pasitaiko problemų su nesandariais turbinos vamzdeliais. Pastebimas veleno ribokšlio nesandarumas, taip pat dažnai pasitaiko greitas suodžių filtro suirimas, o denso kuro sistemos purkštukai labai brangus. Išvažiavus į kelią pradėkim nuo komforto, o komforto lygis su šito automobiliu yra super aukštas. Dabar važiuoju net nesfaltuotų kelių, o dabar to aš važiuosiu ir tai viskas yra gerai, nekalbant apie gulinčius policininkus, kelio nelygumus, duobės, šulinius ir taip toliau. Su viskuo važiuoklė susitvarko puikiai, juolab perkant tokį automobilį naują už papildomą kainą galima užsakyti ir adaptyvę važiuoklę, tai jeigu rastume tokį, tai komfortas dar labiau padidėtų. Apskritai važiuoja atsipalaidavęs kaip tikras švedas.
Kalbant apie valdymo savybės, tai jos jau nėra tokios aukštos ir tokios geros kaip komforto savybės. Įvažiuojant didesniu greičiu į posūkį gali atsirasti jausmas, kad automobilis nuslys, o jūs to tikrai nenorit, nes automobilis sveria 900 kg ir jį vėl ištiesinti būtų labai sudėtinga. Tai šitoj vietoj, na, nėra taip gerai, bet visgi čia Volvo, tai turbūt to iš karto ir tikėtume mes tokio automobilio ieškodami. Kalbėdamas apie trauką ir sandos, kaip visada paminėjus, kad važiuojam su 2 litrų dizeliniu varikliuku, 150 arklio galių ir, kaip minėjau, beveik 2 tonų svorio. Tai borto kompiuteris mums rodo 6,1 litro 100 km Vilniaus mieste, kas yra nuostabios sandos. O kas liečia trauką, pabandykim. Važiuoju 35 ir nuspaudžiu dugną. 45, 50, 60, nu žodžiu, supratot, tikrai traukos užteks. Greičių dėžė automatinė 8 bėgių ir kol greitai keliu labai švelniai, viskas yra gerai ir tikrai kabinėtis negaliu, bet starto momentu tikrai yra toks, na, nedidelis, sakykime, sekundinis lagas, kuris gali šiek tiek sunervinti. Bet vėlgi, nėra tai blogai, bet nėra ir taip gerai, kaip pas konkurentus iš, pavyzdžiui, Audi arba BMW. Kalbant apie garsą izoliaciją, tai stipriai labai kabintis negaliu, nes to, kas vyksta už lango, negirdžiu, padangų negirdžiu, vienintelis dalykas, ką garsiau girdžiu, tai nuspaudus akceleratorius stipriau, girdisi šiek tiek variklio garsas. Bet šitoje vietoje irgi stipriai kabinėtis negaliu, nes girdisi truputį, o variklis dizelinis, tai reiškia, na, kažkokia tai garso izoliacija tikrai yra ir jis šiek tiek veikia. Nu, o matomumas iš tikrųjų yra geras, priekis geras, vidurėliai dideli, gale matomumas irgi geras, statramščiai nėra labai platus. Galbūt vienas dalykas, prie kurio galėčiau prisikabinti, tai veidrodėlis. Man truputėlį sumažina štai šitoj vietoj vaizdą, norėtųsi jį truputį kilsti. Bet apie to viskas yra gerai. Na ir pabaigai mano išvada apie šį Volvo V90. Tai, na, automobilis nevaldomas labai sportiškai ir nėra labai stabilus, juolab ir greičių dėžė tikrai nėra ideali, todėl jeigu ieškot vikraus, stabilaus, paklusnaus automobilio, tai turbūt konkurentai iš Audi ar BMW bus kur kas patrauklesni. Bet jeigu ieškot ypatingai komfortiško ir labai saugaus automobilio, tai šitą V90 išbandyti tiesiog yra būtina, nes važiavimas iš esmės su juo yra tiesiog puikus. O aš jau šiandien atsisveikinu, bičiuliai, linkiu kaip visuomet nesušalti, toliau žiūrėkit mus, laikinkit mūsų video ir susimatom po savaitės.